Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas esate pirmą sykį, malonu jūs matyti. Kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių, bei taip gauti daugiau video iš karto, bei taip pat padėti mano kanalai augti, tai tikrai kviečiu prisijungti. O šiandien aš su jumis pasidalinsiu, kaip aš pasidarau savo bangas plaukų. Be karščio, per naktį, labai paprastai, bet labai geras, kaip pasakyti, hairstylas, plaukų šukuosena vasarai, man taip atrodo, nes labai tokios lengvos bangos visą laiką man primena vasarą, asocijuojasi su vasara, tai galvojau, kadangi vasara ir tikrai, manau, daug kas ieško tokių šukuosenų stilių plaukų, kurie kuo mažiau kenktų, tai tokios, kaip sakant, bangos, garbanos per naktį yra labai geri dalykai išmokti. Jeigu nežinote tų būdų, tai tiesiog galvojau pasidalinsiu savo išmėgintų jau daug metų būdu, kuris veikia, kuris man suteikia labai gražias bangas ir jos tikrai laikosi visą dieną, tad nieko nelauksiu ir pasidalinsiu su jumis tuo. Tai kogi mums reikės? Tai šukų tokių, su kuriuom galėtume praskirti plaukus ir 2 gumyčių. Viskas. Tiek tai reikia. Ir viskas labai paprasta. Aš tiesiog praskiriu plaukus į šonus. Plaukai gali būti šiek tiek drėgni arba gali būti visiškai nedrėgni, bet po to, kai pasidarysite tą, ką reikia, tuomet galite pasipurkšti su kokiu nors purkštuku. Tai pirmas dalykas, ką aš darau, tai tiesiog praskiriu savo skirimą per vidurį. Išskrido šukos iš rankos. Tai jo, praskiriu per vidurį tiesiog plaukus ir nuo to viskas prasideda. Aš iš tikrųjų nemeluosiu, aš praskiriu tik tiek, kiek matau, gale dažniausiai neskiriu arba taip maždaug praskiriu, nelabai kreipdama dėmesio, aš labiau tikrinu, kiek man rankose plaukų, jeigu atrodo, kad vienoj pusėje trūksta, tai biškį paimu ir pridedu. Tai va, tiesiog turime 2 pusės, jas iššukuojame ir čia jau priklauso nuo jūsų, galite, kad nepriimti plaukų iš kitos pusės, tai pasiimti ir susirišti tiesiog tą pusę, kad jinai netrukdytų jums, kai darysite. Tai pradėsiu nuo šitos pusės. Ir viskas žiauriai bus paprasta, tikiuosi aiškiai paaiškinsiu, bet ką darom? Pradedam nuo tokio trikampiuko plaukų. Matot, toks trikampis priekį. Ta trikampį mes praskiriam per vidurį, maždaug, kad vienodai plaukų būtų abiejose pusėse. Va, tarkim. Ir ką mes darome, tai mes tiesiog sukame. Ta, kas priekyje, dedam į galą ir tuomet tas, kas priekyje lieka šitas, mes priimam šiek tiek plaukų iš apačios, priimam šiek tiek plaukų ir vėl sukame. Tuomet šitas priekyje atsiranda. Vėl mes priimam šiek tiek plaukų, sudedam su tuo ir vėl sukame. Ir taip kartojam iki pat apačios. Priimam šiek tiek plaukų, prie to priekinio sukam. Tuomet šitas atsiranda priekyje, pridedam plaukų ir sukam. Ir žodžiu, kartojam tą patį per tą patį iki tol, kol nebeliks plaukų, kuriuos galėsime pridėti. Tai žiauriai paprasta, kai išmoksi tą judesį, tai paprasčiau net negu susipint plaukus. Ta prasme, žiauriai paprasta yra šitą dalyką pasidaryti, kad wow. Tiesiog pats lengviausias būdas man iš visų, kuriuos darausi per naktį, tai šitas yra pats lengviausias. Gal dėl to, kad tiek daug sykių dariaus, bet man atrodo, kad tiesiog jeigu išmokstat šitą judesį, tai žiauriai lengva. Kitas dalykas, plus šitaip galima net pasidarius tokias 2 katytes, galima vaikščioti ir dienos metu. Tai šitas stylas bus 2 geras ir gausis per naktį bangos ir to pačiu gražiai atrodo, jeigu šiaip norit nešiot. Tai va, mes įsiemam plaukų ir sukam ir viskas. Nebeliuka mums plaukų, kurių dadėti.
Ir dabar mes turime 2 kasas ir tiesiog reikės įsiminti, ką su jom daryti. Tai pasiemam šitą, kuri toliau nuo veido ir ją sukame nuo veido. Sukame nuo veido ir tuomet sukame link veido. Perkeliam tiksliau link veido, gal taip pasakysiu. Tuomet šitą vėl tolimesnę sukame nuo veido, bet perkeliam į veidą. Vėl sukame nuo veido, bet kai kartu sujungiame, sukame link veido. Ir tiesiog kartojame iki pat apačios. Sukame nuo veido, link veido dedame. Sukame nuo veido, link veido dedame. Ir turime tai kartoti iki pat apačios. Ir kai mes darome šitaip, mums apačioj surišus neatsisuks tas susukimas. Nes jeigu tiesiog suktumiai, atsisuktų tie plaukai iškart. Bet kai darai, kaip pasakyti, suki vieną pusę, bet sujungi į kitą pusę, tuomet neatsisuka tos kasos. Nežinau, nemoku gražiai paaiškinti, bet manau supratote esmę. Tai tiesiog gaunasi toks užtvirtinimas šitų 2 kasyčių ir jos neatsisuka. Ir tai mums ryte atsibudusi ir duoda tas bangas, nes šitas susukimas ir gaunasi tokios bangos. Ir kai išmokau šitą dalyką, nes aš visą laiką galvodavau, kaip susisuka tuos plaukus, kad jie neatsisuka. Tai kai išmokau, pats lengviausias dalykas. Tiesiog net labai gražus kaip stylas plaukų, sakau, man gražiai taip ir atrodo tokie kaip kasytė, labai gražiai, nes įdomiai ta kasa atrodo, kai jinai nesupinta, o susukta tiesiog. Tai va, sukame, žodžiu, kiek galai leidžia, pas mane galai yra gan plonyčiai plaukų, tai aš kažkur sustojus lik čia ir tuomet tiesiog užtvirtinam su plaukų gumutė ir pamatysim magiją, kuri atrodys taip, žodžiu, neatsisuka, laikosi susukta šita kasytė ir aš atsimenu, pirmas įvykį padariau, netikėjau, kad taip gražiai tiesiog laikysis, nes kiek esu bandžiusi, kai nežinojau to metodo, vis laiką atsisukdavo. Tai dabar, kai išmokau, man magija. Tai dabar viską lygiai taip pat pakartojame kitoj pusėje, tiesiog priekį gal parodysiu. Tai vėl pasiemam trikampį, jį praskiriam per pusę, sukam, pridedam plaukų, sukam, pridedam plaukų, sukam ir kartojam tą patį, sakau, labai lengva iš abiejų pusių daryti, nes labai lengvas pats tas būdas. Tai gal ką dar pasakyčiau, kad kai jamate tos plaukus, žiūrėkite, kad jie lygus būtų, kad nesusivėlė. Jeigu reikia, dar galite pašukuoti, nes kuo gražiau, kuo lygiau susuksite tuos plaukus, tuo gražiau ryte jums rezultatas tų bangų bus. Tai tiesiog atkreipkite dėmesį. Tai ir kai priėjom prie galo, vėl kartojame tą patį, sukame nuo veido, bet susukam į priekį, sukame nuo veido, bet sukam į veidą, nuo veido į veidą ir kartojam tą patį iki pat galiuko. Ir vat priėjome galą, užtvirtinam su gumute. Ir viskas. Turime 2 kasytės, labai gražu. Ir sakau, dabar, jeigu jūsų plaukai buvo visiškai sausi, mano irgi buvo į sausesnę pusę, tai aš dabar tiesiog susipurkšiu su vandeniu, su purkštuvu, kad šiek tiek būtų šlapia, nes, nežinau, man geriau plaukai tada laikosi kitą dieną. Tai susišlapinti galima nesišlapinti, čia kaip jūs norite. Galima užsidėti tą kepuraitę miegų, jeigu norite, galite nesidėti. Aš tai taip miegu, kartais susidedu tą kepuraitę, bet dažniausiai miegu taip. Ir ryte pamatysime, kokie rezultatai gaunasi iš šitokio šukuosenos tokios. Tai susitiksime ryte. Good morning. Tai vat, išmiegojom su savo hairstylu. Kaip matote, viršų šiek tiek atsilaisvino. Tai čia gal labai geras momentas paminėti, kad jeigu norite, kad neatsilaisvintų taip, tai priklauso nuo to, kaip stipriai užsuksite tos plaukus. Jeigu susuksite stipriau, ilgiau laikysis. Jeigu susuksite kaip aš šiek tiek laisviau, tai viršus gali taip atsisukti. O dabar žiūrime, ką mes čia turime. Tai tiesiog
pradėsime atvyniot ir svarbu su šituo dalyku, kad nešukuot. Šitų plaukų nešukuot. Nes iš tikrųjų susigadina viskas, jeigu šukuoja. Nes aš buvau padarius tą klaidą ir dabar 100% žinau, kad tai klaida. Nes jeigu nešukuoja, tada ir įsilaiko visą dieną tas hairstylas. Šiandien bloga diena tam, nes lyja. Tai šiek tiek sad, bet pažiūrėsim. Tai va, iš pradžių tik pasileidžiam plaukus. Iš pradžių gali atrodyti ne taip gražiai šitas hairstylas, bet kai susitvarkysime viską, bus labai gražu. Tai tiesiog atsisukam iš pradžių. Va, dabar turim atsisukus plaukus ir ką mes darome, kad mes juos prasklaidytume. Tai įkišam pirštus į šitas vietas ir pradedam kratyti. Iškratom visą viršų, kad turėtume tokio kaip purumo, volumo viršui. Tai tiesiog iškratom. Iškratom, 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 iškratom. Ir jau viršus atrodo geriau, o apačioj, kur neprasiskyrė gražiai, tai tiesiog tokiais atvirais pirštais praeina. Žodžiu, kad praskirtas, kas neprasiskyrė. Ir jau beveik baigta, bet ką aš darau, kas labai pagražina visą šitą dalyką, tai pasiemu aliejuko. Aš naudoju šitą NYX, man jau į pabaigą reikia ieškoti, kada akcija bus ir nusipirkti vėl šitą aliejuką, nes jisai žiauriai geras, šis sausas aliejukas, tai labai man patinka, neapsunkina plaukų. Tai užsipurškiu tokį vieną purkštuką ant rankos, sutrinu. Ir ką aš mėgstu daryti, tai palenkti galvą žemyn ir taip, kaip sakant, paspaudyti tos plaukus. Nežinau, man tuomet gražiau tos garbanos atrodo, šiek tiek tą turi spindesį. Neapsisunkina su tuo aliejum, bet labai gražiai atrodo. Ne garbanos bangos. Tai jo, ir tada jau galit, matote, kurią norit pusę užsimesti. Nesvarbu, kad prasiskyrėt per vidurį. Per vidurį galit, aišku, laikyti taip, bet labai gražiai atrodo, kai šiek tiek užsimetė ant šono ar panašiai. Bet esmė, kad vat, toks mūsų rezultatas iš tokio lengvo būdo surišimo. Nežinau, mano mėgstamiausias, vienas iš mėgstamiausių irgi hairstylų, nes labai paprasta, labai gerai laiko, bent man. Mano plaukai, kaip sakant, jie turi tą tokį norą laikyti tos per naktį dalykus. Kai šiaip su karščiu garbanuoju, tai nelaiko. Bet per naktį, kai darau laiko, gal dėl to, kad aš kai buvau maža, aš turėjau tas tokias garbanėlės, aš buvau garbanė su plaukų dažymais ir panašiais balinimais, man pablogėjo plaukų kokybė ir tiesiog nebesibanguoja, nesigarbanuoja pačiai. Tai mano plaukai gal turi šiek tiek tą patį iš savęs laikymą, bet nežinau. Man atrodo, kad ant daug plaukų turėtų šitas dalykas veikti, nes kaip tik neseniai mačiau vieną užsienietę tiktokerę, kurią stebiu dėl plaukų. Jinai turi labai storus, labai ilgus plaukus ir jinai taip pat darė šitokį būdą ir ant jos plaukų labai gražiai išėjo irgi, o jos plaukai žiauriai stori. Tai manau, jeigu ant mano planų išeina, tai ir ant storų, jeigu jai ten išėjo, tai manau, šitas tiesiog stilius ant daug plaukų tipų gaunasi. Ir nežinau kaip su trumpais plaukais, bet gal, žiūrint kokio trumpumo, bet gal turėtų irgi gautis pasidaryti šitą dalyką. Tai vat, toks mūsų bangų hairstylas. Sakau, man žiauriai patinka šitas dalykas labai. Dar kas man patinka, tai kad duoda to tokio pūstumo, kai sakau, dabar mano plaukai, ypač pastaruoju metu po operacijų, po narkozių labai pradėjo slinkti plaukai, tai tikrai pamažėjo to tokio dydžio. Tai vat, šitoks padarimas atrodo, kad pas mane yra tų plaukų daugiau, tai man labai dėl to dar patinka. Tai jo,
Tikiuosi, jums patiko šitas hairstylas, tikiuosi patys pamėginsit. Jeigu pamėginsit, būtinai pakomentuokit, ar gavosi, nesigavo, tikrai lauksiu jūsų atsakymų. O šiandien tiek, jeigu jums patiko šitas video, būtinai palaikinkit, pasubscribinkit ir paspauskit tą varpelį, nes tai man labai padeda, tad tikrai tai padarykite. Taip pat ekstra padėka mano Šypsenėlės kanalo nariams, ačiū, kad taip mane palaikote. Pasiekite mane Instagrame bei TikTok'e, ten visat jūsų laukia, o dabar ir iki!